Varo pramedžiotojus. Gazdina. Opa, peršoko per medžiotoją. O čia tai kadras. O čia tai kadras. Jėzau Marija. Šaunuolė, per medžiotoją peršoko. O laksta, žiūrėk. Kaip jin šokinėja, jie, opa, opa, ajajai, dar kartą šoko per medžiotoją. O varšė, kaip jie gainioja. Nu, va šitas šoklioji. Bet kaip jin gražiai peršoko per medžiotoją. Jei, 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 jei. Nu, šaunuolė.